Antroji diena. Nuo pat ankstyvo ryto kuprinės ant pečių ir mes vėl kelyje, bet prieš tai užsukome puodelių kavos. Šios dienos žygio tikslas Pantedeumo miestas, esantis už 17 km nuo Nedos. Antrąją dieną pajutome tikrąjį žygio skonį. Kelias nebuvo nuobodus. Graži gamta, greitai besikeičiantys vaizdai, soduose nokstantys citrusiniai vaisiai. Įdomios gyvenvietės. Kartais ėjome šunis lodydami, kartais iš kamino pasukus į siauručius takelius tekdavo eiti tarp tvorų ar per gyventojų kiemus. Tačiau daugiausiai jėgų pareikalavo nesibaigiančios įkalnės ir nuokalnės. Mūsų kelionė per Galicijos regioną Ispanijoje tęsiasi. Šiąnakt miegojom Nedos miestelį. Atėjom vakarop, paskui pailsėję truputėlį, nuprausę dienos prakaitą. Ėjome vakarieniauti. Radom tokią kavinukę. Matomai šeimos kavinė. Už baro sukasi tėvas ir du sūnus. Bet ir jie, kaip ir iki šiol mūsų būtose kavinėse, nemoka apart ispanų kalbos kitos jokios. Šiandien einam labai geras oras, ne karšta, bet visas kelias vingiuotas, tai viršų, tai žemyn, tai viršų, tai žemyn. Mums tai yra didžiulis išbandymas, nes mes lygumų gyventojai ir prie tokių kelių nesame pratę. Didžiulė atgaiva Camino de Compostela keliauninkams, geriamo vandens čiaupai palengvinantys einančiųjų dalią. Galima atsigerti, pasipildyti gertuves ir visų kelių nereikia tempti papildomo svorio. Piligrimams šalikelė paliekami ir lauknešėliai. Už simbolinį mokestį galima pasiimti gėrimų, užkandžių ar neįmantrių suvenyrų. Artėjant prie tikslo žemyn vingiuojančiai nuokalniai reikia sutelkti visas jėgas. Kelias žemyn didžiulis iššūkis nuvargusiams kojoms. Nusileisti nuo kalno sunkiau nei jį pakilti. Upės vingyje išvydę Pantedeumo stogus, prieš įžengdami į miestą užsukome į taverną užsidėti antspaudus į mūsų piligrimų pasus. Šeimininkė varo paprašydamas ramiai pyragėlės, o man davė kažkokios tai užkepėlės. Kaimų ir priemiesčių kavinukėse bei tavernose visuomet pilna besišnekučiuojančių, vieną kitą alaus ar vyno stiklą išlenkti užsukusių vietinių žmonių. Ispanai labai draugiški, linksmi ir malonų žmonės. Į Pantedeumą įėjome senoviniu arkiniu tiltu per Eumės upę. Galisijos vandens telkiniai priklausomi nuo Atlanto vandenyno potvynių ir atoslūgių, kurių metu negali akių atitraukti nuoseklumuose, būriais plaukiojančių didelių ir mažų žuvelių, prie akmenų prilipusių įvairiausių moliuskų. Labai įspūdingas ir mums neįprastas reginys, kurį norėjosi pamatyti iš visai arti. 13 amžiuje kurtas Pantedeumas savitas miestas, vienas iš nedaugelio Galisijoje tebeturintis istorinį centrą. Gatvelėse ir aikštėse gausu arkinių skliautų, medinių balkonėlių, įstiklintų galerijų, fontanų ir daugybė monumentalių statinių puoštų jūros tematikos iškabomis. Apie 8 000 gyventojų turintis Pantedeumas nepaprastai gyvas miestas, mat kas vakarą į jį suguža daugybė anglų kelio piligrimų. Anksčiau atėjusieji suspėja įsilieti į vietos studentų linksmybės tavernose. Nuo garsių kalbų, šokių ir dainų aidi visas senamiestis.
Didinga bažnyčia stūkso senovinių miesto sienų ir istorinių pastatų apsuptyje. Visą dieną gyvi vaisiais ir saldžiais batonėliais buvome labai išalkę. Vaikščiodami po miestą, nedelsiant būtume ką nors karšto ir gardaus suvalgę. Tačiau visi restoranai atidaromi tik 8 valandą vakaro. Belaukiant vakarienės, ne tik apžiūrėjome senamiestį, miesto skalbykloje spėjome išsiskalbti savo rūbus. Šiandien mes čia išsiskalbėm savo rūbelius įnešiotus. Tai toliau būsim švieži ir bragūs. Čia išsiskalbėm, o čia išsidžiovinam. O mergelė 3 eurai. Vakarienės, kurios užsukome į piligrimų užeigą, tikrai vertėjo laukti. Šviežios salotos su žuvimi ir krevetėmis, duona tik iš krosnės, piligrimų vargus atperkantis maistas. Prie gretimo stalelio puotavo ir labai linksma, kelyje jau ne vieną kartą mūsų sutikta piligrimų kompanija. Rytmetį išsiruošėme į garsųjį vietos merkado. Taip ispaniškai vadinama turgavietė įsikūrusi Konde aikštėje. Ant prekystolių šviežutėlių jūros gėrybių ir žuvies įvairovė. Daugybė vaisių bei uogų. Kelionėje pirkome po vieną obuolį, kelias braškes ir gabalėlį sūrio. Šis etapas sunkiausias Anglo kelyje. Paliekame Terras de Marinas regioną, įtrauktą į UNESCO sąrašą, ir patenkame į regioną Terras de Ordes. Etapo pakilimo amplitudė beveik 700 metrų, tiek pat reikėjo ir nusileisti. Ėjome per miškus ir laukus. Čia mažiausiai gyvenviečių, kur galima rasti vandens ir maisto. Šiandieną iki Betanzos pėsčiomis turime įveikti 22 kilometrus. Kiek iš vakaro nusileidome žemyn, tiek kitą rytą kilome į kalną. Buvo vėsu. Dangus apniukęs, baimindamiesi lietaus, žvalgėmės į žemai plaukiančius debesis. Einant ilgą atstumą rekomenduojama neskubėti, gerti daug vandens ir dažnai ilsėtis. Gerai įrengtų poilsiaviečių yra visame Anglų kelyje. Išėjus iš nakvynės vietos, lipom į kalną, aukščiausią kalną. Neriam į eukaliptų giraitę. Nepaprastas kvapas, nepaprastai skaniai kvepia, net galva svaigsta. Dienos maršrutas sudėtingas, bet labai įdomus. Kelias arba labai stačiai kilo į kalną, arba staiga leidosi žemyn. Ėjome pro vynuogynus. Viduramžių akmeniniais tiltais, kuriais praėjo milijonai piligrimų, kirtome sraunius upelius. Keliavome per miestelius, priartėdami arba nutoldami nuo vandenyno.
Debesys išsisklaidė įdienojus. Piligrimu nuo seno laikytas religingas keliauninkas einantis pėsčiomis į šventas vietas. Šiuolaikinė piligrimystė visai kitokia. Savęs pažinimas, kultūrinių ir gamtos objektų lankymas, bendravimas, dalyvavimas įvairiuose renginiuose. Eidami Camino de Santiago keliu sutinkame įvairiausių žmonių. Žmonės eina pavieniui įvairaus amžiaus. Sutikom vieną italę, maždaug mūsų metų, to 2 mergaitės. Eina žmonės porom, jaunimas, pagyvenę žmonės, eina kompanijos. Tikriausiai eina dėl įvairiausių dalykų. Vieni eina, kad išbandyti save, kiti eina smagiai praleisti laiką. Kaimo arkliai labai išrankus pažintims. Vienus ignoruoja, su kitais nori susipažinti artimiau. Labai įdomios kaimo kapinaitės, kurios beveik visos įkurtos šventoriuose, aptvertuose mūrinė tvora ar apjuostos gyvatvore. Švento Jokūbo kelyje apžiūrėti bažnytėlių mums nepavyko, nes jos visos atrakinamos tik pamaldų metu. Miestuose kai kurios bažnyčios atvertos visą dieną. Atėjome į miestelį šiandien, nuėjom 21 kilometrą ir tai yra jau mūsų šios dienos pabaiga. Tačiau mūsų dar laukia vienas išbandymas, o toks nedidelis kalniukas, kuriam jėgų jau beveik nėra. Romėnų laikais įkurto Betanzo senamiesčio centre 14 amžiuje iškilusi Švento Francisko bažnyčia. Įžymybėmis laikomi ir keli kiek vėliau pastatyti didikų rūmai, miesto sienų liekanos bei bokštas su laikrodžiu. Pasmalsauti dar užsukome į senovinę vaistinę, čia gyvuojančią ne vieną šimtmetį. Apsistojome užmiestyje esančiame viešbutyje už keletų kilometrų. Kad nereikėtų eiti pėsčiomis, draugiški šeimininkai mus pasiėmė iš miesto centro. Vėliau nuvežė vakarienės į Betanzos. Ieškodami, kur pavalgyti siauromis gatvelėmis, išmaišėme beveik visą senamiestį.